Thank you, Lina, for this incredible initiative. Ačiū, Lina, už puikią iniciatyvą ir aš taip pat galvoju, kad diskusijų metu buvo tas užduotas klausimas apie palikimą, tęstinumą. Ir tai yra vienas turbūt iš atsakymų, kaip šitie jauni žmonės, nuostabūs menininkai, miestai, miesteliai, nori susigražinti atmintį ir atsiminimus. Our last speaker, o dabar pakviesime Anetą Anrą, paskutinį kalbėtoją, rašytoją, novelistę, koks gražus pasaulis. Jos knyga gavo Grigorijaus Kanovičiaus prizą, išversta į anglų, lenkų ir prancūzų kalbas. Labą dieną. Savo buvimą čia šiandien aš norėčiau paskirti vienai moteriai. Tai yra Editai Zupavičienė iš Perlink, kaunietei, kuri čia gimė, mokėsi Kauno mergaičių aušros gimnazijoje. Po jo iš karto baigusi gimnaziją, ji ištekėjo už Juliaus Zupavičiaus ir dėja prasidėjo karas. Jie labai trumpai pagyvenę Ožiškienės gatvėje, pakliuvo abu į getą. Dita išgyveno siaubingus dalykus Kauno gete. Ji praėjo mirties maršą, ištvėrė Štuthofo koncentracijos stovykloje. Ir mes su Dita, kai susipažinome, iš tikrųjų, na, aš net negalėjau įsivaizduoti, kad moteris, kuriai 97 metai tuo metu buvo, gali būti tokia gyvybinga, tokia nuostabiai gerų akių, visiškai nejaučianti nei pykčio, nei pagiežos, nei paniekos. Ir kai ji man pasakojo visas tas istorijos, kurios yra prašytos knygoje, aš tiesiog žavėjausi jos stoiškumu, tą ištvermę. Ir iki šiol mes su ja bendraujame, netgi šiandien, jau būdama Kaune, aš gavau Ditos laišką, Anet, aš su tavim. Dita labai laukia visada nuotraukų iš visų prezentacijų, iš visų susitikimų su žiūrovais. Mes kiekvieną dieną su ja susirašome laiškais. Ir dabar aš norėčiau jums paskaityti trumpą ištrauką iš savo knygos. Tai yra Ditos skarelės istorija. Tai yra ta istorija, kurios dėka aš su Dita ir susipažinau. Skarelė. Darbo lageris netoli Štuthofo. Dar tamsoje išeidavome kasti apkasų. Į savo palapines grįždavome su temus. Kasdien ryšėjau skarelę. Vėjas, šaltis ir sniegas ją draskė. Aš saugojau skarelę. Buvau jauna moteris, pošiausi skarelę, eidama kasti apkasų. Man labai reikia adatos, siūlų ir šviesos. Negaliu leisti skareliai sunykti. Į ją jis įsiskverbė mano sielą. Tvirtai veržia man galvą, laiko juodus plaukus. Mano plaukai varnieno plunksnų spalvos. Tavo siela juoda, rėkdavo man kaimo bobos. Visai ne. Mano siela štai tokia spalvota, su baltais žirniais. Ir kiekvienas žirnis sutalpina savyje planetas, galaktikas, šviesmečius, kosminės dulkės ir ūką. Grįžtu tamsoje į savo palapinę, dangus lyg kiaurymė, tamsi ir be pabaigos. Mėno nedrįsta žvelgti į mus, moteris virtusias kaliausiamis, grįžtančias žiemos, tamsoj į palapines. Sutaupiau kelių dienų nago didumo margarino porcijas. Laukose radau bulvę. Ne, jos nevalgysiu, turiu išsaugoti savo sielą. Iškrapštau bulvėje skylę. Ištraukiu iš storų apatinių marškinių siūlų, jos susuku ir įkišu į margariną. Uždegu šią bulvę lempą. Adatą turiu. Mano mama dantų gydytoja. Kadaise jį gydė dantis, dabar darbo lageryje su viena stora adata jį pradurė pūlinius kaliniams. Ta adata jai davė moteris, paslėpusi dantų šepetėlį, kitai būtų atėmė, jį atimdavo viską. Juodų siūlų ištraukiau iš palto pamušalo, o lopams nuplėšiau baltos medžiagos juostelių nuo savo storų apatinių marškinių. Esu burtininkė, tamsoje, palapinėje, vidury miškų, alkana ir sušalusi, lopau savo sielą. Skarelė. Neleisiu tau sunykti. Ją išsaugojau. Ir būtent ši nuotrauka, tai yra Dita. Ant stalo guli ta Štuthofo skarelė,
kuri praėjo dezinfekciją, praėjo mirties maršą kartu su Dita. Ir Dita, kaip jis sako, laikė ją spintelėje tiesiog. Paskui išvykus į Izraelį 72 metais padėjo saugiai į sūnaus seifą. Sūnus nežinojo, kas tai yra. Ir galvodavo, koks čia skuduras dabar toks brangus jos mamai, jo mamai. Nes Tita nenorėjo pasakoti tų istorijų, jis visada man kartodavo, kad buvo tabula rasa visą gyvenimą, nes negalėjo prisiminti, negalėjo apie tai kalbėti, kadangi kitaip nebūtų gyvenusi pilnaverčio gyvenimo su tais prisiminimais. Ir dabar ši skarelė yra padovanota Vilniaus Gaono muziejui, yra saugoma ten, galima pasižiūrėti. Ir parašiusi šią knygą, aš susipažinau su Ditos draugėmis. Būtent tos knygos dėka, nes Dita man pavedė padovanoti joms šią knygą. Ir aš susipažinau su puikiamis moterimis, kurios man papasakojo, vėlgi jos visos gyveno karo metais, nes joms yra jau virš 90 metų. Ir tarkim, ponė Elvyra man sakė, kad Dita Vilniuje buvo pati gražiausia moteris. Ir kai eidavo Gedimino prospektu, tuometiniu Lenino prospektu, visi atsisukdavo ir žiūrėdavo ją. Ir derintos restorane Edita buvo tiesiog žvaigždėje. Visi ją pažinojo ir ji visada atrodė labai elegantiškai, buvo visada labai pasipuošusi. Ir pasirodo, netgi tokios artimos Ditos draugės, jos nežinojo Ditos praeities. Dita nieko nepasakojo apie karo metus. Ir kaip aš klausiau ponios Elvyros, ar jūs matėte kažkokius ženklus, na kažką, vat, ar paliko kažkokį pėdsaką karo metai. Ir jie atsakė, ne, Dita taip puikiai atrodė, ta prasme, kad jinai niekada nebūtų net pagalvojusi, kad Dita išgyvenusi yra tokį košmarą. Čia jūs galbūt jau matėte šią nuotrauką foje, yra nuostabi fotografija Mikaelio Šubico. Dita nufotografuota dabar, jai 100 metų suėjo balandžio mėnesį. Ir rankoje ji laiko portretą, kuris buvo nutapytas Kauno gete. Jį nutapė dailininkas Josefas Šlesingeris. Deja, tas portretas yra pradingęs, bet jis išliko nufotografuotas. Jį nufotografavo fotografas Kadušinas ir būtent tos nuotraukos dėka portretas dabar yra išlikęs. Ir aš pamenu, kai Dita man pasakojo apie šį portretą ir apie šią fotografiją, taip pat nufotografuota Kadušino, jis sakė, kad Kadušinas pamatęs Šlesingerio portretą ir Dita fotografuodamas, pasakė, jos akis kaip stirnos. Ir Dita man sako, jūs matot, kaip aš pasikeičiau. Geto pradžioje dar akise buvo kažkokia viltis. Geto pabaigoje jos nebuvo. Ir štai čia yra taip pat Kadušino fotografija daryta gete. Tai yra likus 2 mėnesiams iki Ditos vyro nužudimo. Čia yra pirmoji Ditos nuotrauka po išlaisvinimo, kaip matote, parašyta jos ranka vėl soti, 45 metai. Ir aš visą laiką galvojau, bendraudama su Dita, kas tai yra va, tas moteriškumas holokausto metais, kaip, na, tarkim, ta skarelė jos, ne, tai atrodė lyg kažkoks tai kabinimasis už to, ko nėra, bet kažkoks vienintelis daiktas, kuris dar priminė tai, kad visgi Dita yra moteris. Tais vat kaliausių drabužiais, kaip jinai sakė, tom diržuotomis pižamomis, visos gražios moteris buvo pavirtusios tiesiog vat kalinėmis ir Dita tą skarelį lik personifikavo. Ji lik, vat kaip aš čia ir rašau knygą apie tą sielą, kad tai atrodė lik ta skarelė buvo vienintelis kažkoks prisiminimas buvusio gyvenimo ir taip pat viltis, kad visgi tas gyvenimas sugrįš. Ir man labai tai asocijuojasi su kita istorija, taip pat aprašyta mano knygoje, tai yra nuostabios lenkų dailininkės Sofijos Ratinskos. Ji pakliuvusi į Aušvico koncentracijos stovyklą,
už tai, kad dalyvavo pogrindžio veikloje prieš nacius, ji Aušvice pradėjo piešti. Ir ji piešė moteris kalinės visiškai ne taip, kaip jos atrodė tuo metu. Ji jas piešė gražiais ilgais plaukais, sėdinčias puikiausiose lovose tarp minkštų patalų, laimingas, gražias, ji piešė kažkokią iliuzinę realybę, kuri, na, to moteriškumo, moterų, jos nesijautė nei moterimis, nei moteriškomis. Ir be abejo, dar vienas toks momentas, kurį Dita visą laiką pabrėždavo, kad netgi būti gražiai buvo pavojinga. Ir ta iliuzinė realybė, tai yra vat, ir piešiniais perteikiama, ir Ditos skarelės atveju, tai, man atrodo, yra labai labai svarbus momentas. Ir antros mano knygos dalies herojas, Hatos Tružanovskos šeima, jūs čia matote, mama Janina Tružanovska, tėtis, lenkų karininkas, ir du maži vaikai, tai yra Hana ir jos broliukas. Čia yra nuotrauka daryta prieš karą. Ir jų likimas buvo toks, kad iš Varšuvos, jie gyveno karininkų citadelėje, jie atvyko į Lietuvą, į Vilnių, tiesiog praleisti vasaros atostogų. 39 metais prasidėjo karas ir tėtis išvyko kariauti, nežinia kur. Mama likusi viena su dviem vaikais, name vidury miškų, priėmė pas save 41-aisiais keturis vaikus iš Vilniaus geto. Būdama viena, be vyro, nežinia, kur jisai kariavo, ji nepavūgo ir ji išsaugojo keturis vaikus, o už jų namų sienos buvo įsikūrę vokiečiai, naciai. Ir tiesiog naciai vaikštinėjo už tvoros, o kieme, kai galima buvo, žaisdavo tos mažos mergaitės. Štai čia yra Janina Tružanovska prieš karą. Čia yra Janina Tružanovska po karo. Ir aš taip pat paskaitysiu ištrauką iš knygos, būtent apie šias fotografijas, kai aš pamačiau, jos mane taip sukrėtė. Moteris iš namo miške. Gražiai elegantiška moteris, naiviomis draugiškomis akimis, švelnus žvilgsnis nukreiptas į šoną. Plaukai garbanoti ilgiai surišti į kuodą. Lygus dantis, plati šypsena, švarkelis prasektas, po jo tamsi palaidinukė ir didelė segė. Kokios akis, plaukai, drabužiai, negaliu pasakyti, fotografija nespalvota. Melancholiškas, svajinga. Jos vyras karininkas. Du linksmi vaikučiai, berniukas ir mergaitė. Varšuva, namai karininkų citadelėje. Juos patekti galima praėjus ilgą tunelį. Kas netrukus atsitiks šiai jaunai moteriai? Artėjant karui. Fotografija iš Gedimino prospekto, tuomet Mickevičiaus gatvės. Dvi jaunos žvalios moteris, jų figūros puikios, abi šypsos eina apsikabinusios, nerūpestingai laiko mažytės rankinės, delninės. Praeiviai nežino, kad viena jų yra tremiamųjų Sibiro sąrašuose, juk jos vyras lenkų karininkas. Todėl moteris nakvoja miške, o rytą išeidama į darbą vaikus slepia negyvenamo namo palėpėje. Jei negrįšiu, moko jie 8 metų dukra ir 6 sūnų, nelaukite manęs, eikite plentu pas močiutę į kaimą. Karas. Fotografijos nėra. Moters name Vilniuje slepiasi žydaitės, už namų tvoros įsikūrė vokiečių kareiviai. Jos vyras kariauja nežinia kur. Varteliai visuomet užrakinti. Name veikia slapta lenkų pogrindžio spaustuvė, pirmieji laikraščiai išeina spausdinti aukso raidėmis. Po karo. Griežtas žvilgsnis tiesiai į objektyvą. Štai šitą fotografiją. Lūpos tvirtai sučiauptos, dvi gilios raukšlės, plaukai visiškai žili, griežto kirpimo palaidinukė, jokių papuošalų, liudesys, tik ta emocija mato moters veide. Labai noriu išvelgti buvusį svajingumą, džiugesį, švelnumą, įsimylėjimą. Ne, nieko. Vilnius, namai vidury miškų. Ir ponia Janina, ji po karo niekada daugiau nebeištikėjo, jos vyras buvo Lenkijoje, jie apie jį sužinojo apskritai tik tai pasibaigus karui, o susitiko jie
prabėgus 17 metų, kai jau galima buvo išvykti iš Lietuvos į Lenkiją. Ir ponia Hana, tarp kitko, Janina buvo gydytoja, ponia Hana, jos dukra, mano knygos heroja, jai dabar 21 metai, ji dirbo akušerio ginekologiją, priėmė 20 tūkstančių gimdymų per savo visą darbo laiką. Ir aš kažkaip pagalvojau, kad visgi ta šeima, nu, tai yra kažkokia va, tokia gyvybės nešėja, vat, lik įrašyta jų šeimos istorija, būtent gelbėti žmonės, padėti ateiti į pasaulį arba išgelbėti jau būnančius šiame pasaulyje, nes ponios Hanos dukra taip pat yra pediatrė. Ir dar viena heroja, apie kurią norėčiau papasakoti, tai yra Tova Friedman, kurios istoriją aš sužinojau rašydama šią knygą. Ir ji taip pat papuolė į mano knygą, nes mano manimu tai yra, na, irgi labai, mane labai labai sukrėtė šį istoriją apie moteriškumą, apie tai, kaip būti moterimi, tai yra visų pirma būti mama, apie tą ištvermę, apie pasiaukojimą, švelnumą ir meilę, kad visgi vien tik tai meilė sugebėjo padaryti taip, kad tie žmonės ištvėrė košmarą, kuriame jie gyveno. Ir Tovos atveju ją išgelbėjo būtent mama ir mamos narsa, kai pasakodavo 3 metų vaikui absoliučiai viską, kas vyksta. Kai Tova pateko 5 į Aušvicą kartu su mama, mama jai nieko nuo jos neslėpė. Šitaip Tova išgyveno, žinodama puikiai, kaip reikia elgtis, kas jų laukia, kas atsitinka kitiems vaikams, kokie yra esesininkai, kokie yra žmonės, ką jie daro su vaikais. Ir būtent vien dėl to jį slėpėsi, jie darė viską. Ir kaip jie buvo vienintelis vaikas tada iš jų geto Lenkijoje atvykęs į Aušvicą, vėlgi išsaugotas tik tai mamos dėka. Ir tai yra, na, mane iš tikrųjų taip sustiprino pačio tos visos istorijos. Ir aš galvoju, netgi jeigu aš ir nebūčiau parašiusi tos knygos, tai pažintis su Dita, su Hana, jos yra tiesiog, na, likimo dovana. Ir tokių stiprių, nuostabių moterų, na, aš nežinau, ar aš dar sutikčiau savo gyvenime. Ir aš labai labai, na, linkiu, kad Dita gyventų dar ilgai, ilgai. Ir norėčiau pabaigti savo prezentaciją žodžiais, kurie yra jau mano knygos gale. Ir juos norėčiau skirti mums visiems. Ir mūsų sesėms ir broliams, kurie dabar kariauja. Tegul visi būna laimingi, tegul būna sveiki, tegul sėkmės ženklai būna lengvai aptinkami, tegul aplenkia negandos, taikos. Ačiū labai.